Pradeda kvėpuoti, po trupučiuką atsistato jo širdies darbas. Paulius vos 35 cm ūgio ir sveriantis mažiau nei kilogramą. Tačiau šis simuliatorius, pasak medikų, didelis žingsnis į priekį, siekiant pagerinti neišnešiotų naujagimių priežiūrą ir išgelbėti daugiau neišnešiotukų gyvybių. Tokio dydžio naujagimių intensyviosios terapijos skyrių patenka kone kasdien. Kasdieninėme darbe kyla begalė netikėtų dalykų, kurios reikia greitai reaguoti, vykdyti gaivinimo funkcijas. Tam reikalinga įgūdžiai. Įgūdžius reikia pastoviai atnaujinti. Turint tokį realistinį, ne pacientą, bet paciento imitatorių, kasdien susitikę mes galime atnaujinti tuos įgūdžius. 80 000 eurų kainuojantis simuliatorius pirmasis Baltijos šalyse. Beje, Paulius netrukus turės ir sesę Paulę, kuri dar gaminama. Paulius imituoja 27 savaičių naujagimį. Būtent tokių daugiausia gydoma Santaros klinikose. O Lietuvoje kasmet gimsta maždaug 1300 neišnešiotų naujagimių. Tai 5% visų naujagimių. Šitie pacientai mums nepasakys, kas yra ne taip. Mes turim pažinti, pamatyti juos iš pačių subtiliausių kažkokių tai simptomų. Taigi tas simuliatorius tikrai bus mums didelis pagalbininkas. Bet tokio manekeno mes niekaip negalėtumėm organizuoti mokymo procesą. Asociacijos neišnešiotukai vadovės teigimu, ankstukai gimsta nuo 22 savaitės ir jau pirmosiomis gyvenimo minutėmis susiduria su labai daug sunkumų. Mažiausias Lietuvoje išgyvenęs naujagimis yra 350 gramų. Tai kaip išsaugoti, kaip atgaivinti, kaip jį užauginti šitą vaikelį labai priklauso, kokias mes pastangas ir investicijas dedame į jo gyvenimo pradžią. Neišnešioti naujagimiai gydomi Vilniaus bei Kauno perinatologijos centruose. Pasak Neišnešiotukų asociacijos vadovės, pagalbos jiems reikia ir po ligoninės, kur kartais praleidžia net iki pusės metų. Pirmieji gyvenimo metai labai svarbu stebint jo raidą, tik problema regionuose, nes stebinčių medikų čia kol kas trūksta.